Nu, mes keliamės prie daug linksmesnių dalykų, tai yra aptarsime šią savaitę duotą startą Lietuvos metų automobilio konkursui, tai yra 26 metai iš eilės, kai Lietuvoje startuoja geriausio automobilio paieškos. Na, o šiemet konkurse užregistruoti 27 naujausi Lietuvos rinkoje debiutavę modeliai. Ir apie juos ir ne tik kalbėsime su vienu iš komisijos narių, Lietuvos žurnalistų autoklubo prezidentu Valdu Valiukevičiumi. Sveiki, gyvi! Sveiki! Valdai, vakar visi automobiliai jau vienoje vietoje buvo. Visų pirma, koks jums jausmas patį užplūsta dėl šio konkurso? Kuo šių metų konkursas yra kitoks, lyginant su ankstesniais? Kiekvieną kartą tai yra mūsų šventė, galima sakyti, kadangi ateina tas ruduo, pilkas, cepelinų dangus. Ir staiga važiuoja margučiai, tokie margi gražūs automobiliai, kuriuose yra pilna paslapčių, ne paslapčių, bet pilna naujovių, kurias reikės perbrausti mums visiems komisijos nariams. Kiekvienas automobilis turi savo charakterį, taip kad mes turime 27 draugus naujus, su kuriais reikės susipažinti. Tai yra faina. Tai iš tų 27 automobilių kiek pačiam jau teko išbandyti? Ai, nedaug, keletą sakyčiau. Ar jau buvo, kur jau padarė tokį milžinišką įspūdį, kad jau net, gal sakytumėt, kad jau kitų ir nereikia, jau žinau, kas metų automobilis? Žinokit, kad kai dalyvauju 26 konkurso, tai labai sunku mane panoks nustebinti. Gerai, kalbant apie šį konkursą, šiais metais turėsim pokyčių ir ypatingai ir nominacijų sąrašuose, tai galbūt kiek plačiu aptarkim, kasgi šiais metais naujo laukia su tomis nominacijomis? Jo, tai nominacijos keičiasi, kadangi metų automobilis yra vienas, tai turime dar ir 14 nominacijų, kad tiesiog kuo daugiau būtų patenkintų, kuo daugiau dilerių galėtų išnaudoti tas galimybės tos automobilių bruožus, kuriuos mes išskiriame, tai turime tokios nominacijos kaip metų sportiškiausias, metų dizainas. Šiais metais nauja nominacija yra metų 4 N4, nes iš pradžių buvo metų visureigis, po to buvo metų miesto visureigis ir galų galę padarėm dėl to, kad tikrieji visureigiai praktiškai numirė, tokių beveik nebėra, o miesto visureigiai tapo, sakykime, įprastais automobiliais, tai vadinami crossoveriai, dabar, kaip anksčiau buvo madingas hečbekas arba sedanas, tai dabar yra miesto visureigis ir mes padarėme tiesiog nominaciją metų 4 N4, visi automobiliukai praktiškai net yra kažkoks tai neįtin pravažus Audi RS3, kurį varo 4 ratų transmisiją, važiuos tarkim tose bandymuose, o bandymai bus pasiek kaip sniego kalnos Druskininkuose, tai yra garsioji sniego arena, kur žmonės vaidinėjo, mes vaidinėsime su automobiliais, tik tai nesileisime nuo jo, o kilsime į kalną, žiūrėsim kaip sekasi važiuoti automobiliams sniegu ir ledu ir aišku mūsų kolega garsus keliautojas Audrius Sutkus, jisai atliks gausybę techninių matavimų, tiesiog nereikės vysti į kažkokias tai pelkės, o įvairių prietaisų pagalba nustatys to automobilių galimybės. Tai be to mes turėsime metų šeimos automobilį, tai irgi rinks ir komisija ir garsių šeimų visokių prisirinks jau už 1,5 savaitės, kurios testuos automobilius su vaikučiais, sakys, kaip joms tinka ir patinka. Tai iš viso turbūt 12 nominacijų yra įvairiausių ir iš tikrųjų komisijos nariams, tiek mūsų pagalbininkams, ekspertams, nes praktiškai kiekviena nominacija turi savus ekspertus, bus ką veikti. Čia labai buvo įdomus sumanimas, pavyzdžiui, šeimos automobilį, kad leisti rinkti ir pačioms šeimoms. Kaip tas sumanimas apskritai kilo? Čia už tiesiog iš praėjusių metų pamatė tokias tendencijas? Tai jau senokai, tai po gero nuo pat pradžios tai vyksta, nes ne visi komisijos nariai turi didelę šeimas, tarkim, mes pasikeičiam tada, tarkim, ir jaunesnių šeimų, kurios turi mažų vaikų daug, ir vyresnių su vyresniais vaikais, kad būtų kažkoks tai spalvingesnis sprendimas, teisingesnis sprendimas, sakyčiau. Dar kalbant apie nominacijas, jūsų kaip eksperto nuomonė, kuri pati nominacija yra tokia lygiausia, kur daugiausiai gali būti konkurentų, kur nėra vieno tokio aiškaus favorito? Tai, sakykime, tam pačiam 4 N4, tai irgi kažkokiu tikrųjų visureigiu, žinoma, turime
elektromobilis yra metų elektromobilis, tai man visiškai neaišku. Aš, pavyzdžiui, dabar irgi vairuoju vieną iš jų, važiuoju į Dzūkiją su Audi Q4 elektriniu ir, nu, ką žinau, nu, fainas, bet visi yra faini, tai to žodžio nepakanka. Reikia žiūrėti, kiek jis nuvažiuoja, kaip jis greitai gaunasi, kaip jis viską daro, kaip apie pakaba, kiek jis sveria ir taip toliau. Yra klausybė niansų. Kalbant apie šių metų automobilius, mes netrukus aptarsime ir pirmuosius tris gal kiek detaliau, bet įdomi tendencija, kad tarp visų kandidatų yra tik vienas dyzelinis automobilis. Ar čia irgi rodo tam tikras tendencijas, kad jau dyzeliai po truputėlį traukiasi iš rinkos? Taip, jie šiek tiek stumiami, vadinkim, iš rinkos tos visuotinės opinijos, kad štai rytoj užtrauks dyzelį, kad tais negalėsime važiuoti į Paryžių ar Londoną, nors niekada ten ir nevažiuojame. Galbūt žmonės pradeda to bijoti ir tiesiog renkasi benzininis, hibridinis modelis arba elektrinis. Tai, tarkim, kažkada konkursuose būdavo apie 80%, netgi man atrodo buvo pasiekę dizelinį automobilį, kai buvo autobusė. Šiandien mes turime dieną. Bet tai nereiškia, kad jie dings kol kas iš rinkos. Nes iš tikrųjų žmonės, tie, kurie daug važinėja, toli važinėja, kiekvieną dieną reikia nuvažiuoti po kelis šimtus kilometrų, jie greitai neatsisakys dizelinių automobilių. Nes jeigu tu įsipildai baką, degalų, tu matai, kad tu gali nuvažiuoti 1000 kilometrų be galvos skausmo. Aš, pavyzdžiui, dabar važiuoju į Alytų iš Vilniaus ir pakelėje ne vienos stotelės nėra. Jeigu man pasibaigtų elektrą ir Alytuje, matau, kad ten yra gal 3 stotelės ir neaišku, kokia ten situacija bus prie jų, ar bus eilė, ar nebus eilė, ar jos veiks, ar neveiks, ir taip toliau. Tai tas truputį neramumas, žiūrint į tos skaičius, prietai suskyti, kaip greitai mažėja tie likę kilometrai, tai nėra labai malonus jausmas ir vis dėlto turbūt tikrai Vokietijoje, kur automobiliai važinėja labai greitai, kur yra greitis neribotas, kur yra didelės sumai, žmonės važinėja po 200-300 km į darbą. Tai elektromobilis dar nėra visiškai geras sprendimas ir, tarkim, tas pats Volkswagen, kuris ruošia naują Passat modelį. Jisai pasakė, kad Passatas vėl bus ir dyzelinis, su dyzeliniu motoru, nes vadinasi yra poreikis. Ar kalbant apie elektromobilius, na dabar atrodo apskritai, kad žvelgiant į ateitį, elektromobilis yra būtent tas ateities automobilis ir tas reklamos ir nesakyčiau, kad visuomenė gal hipnotizuojama tuo, bet labai daug yra na, pareiškima, kad tiesiog būtent elektra varomi automobiliai yra tie ateities automobiliai. Bet jūsų nuomonė, ar tas na, bumas, tas sprogimas pasibaigs, ar kaip tik čia vis dėlto mes kuo toliau, tuo labiau kalbėsime apie elektromobilius? Žinot, tą dalyką sąlygoja ne kažkas, o kuris yra politika. Kalbėkim paprastai. Tai buvo pasakyta, kad reikia tai padaryti, sumažinti emisijas ir gamintojai yra priversti tai daryti. Ir daro. Kad jeigu daro, vadinasi, reikia parduoti. Kad parduoti, reikia kelti triukšmą, reikia nustoti reklamą. Žmonės susiklauso reklamos ir galvoja, nu jo, netgi mano kaimynas, kuris važinėjo statybininkas su Fiat Ducato, reiškia, bemirštančiu jau automobiliu, jau pavargęs rūdės apie toliau, sako, gal man pirkti elektrinį busą. Sako, nebuvo pailas, ką padarysi su juo, nes iš tikrųjų busai, komerciniai automobiliai, jie iš tikrųjų dideli sunkus ir nu, jie mažai nuvažiuoja, dar jie nepribrendė. Elektromobilius, sakysiu, reikėtų pirkti gal po kokių 3 metų, aš galvoju, nes tarkim, jeigu kai kurie automobiliai su vidaus degimo varikliais yra pasiekę tobulybę, pavyzdžiui, paimkim kokį nors Mercedes E-klasę, BMW 5 ir Audi A6, prie tų automobilių negali prikipti praktiškai joks ekspertas. Jie yra, galima sakyti, tobuli. Ir taip eina paskutinės kartos kelios jau tame lygyje. Tuo tarpu elektromobiliams dar yra kur tobulėti. Ir manau, po keletą metų iš tikrųjų bus kur kas tobulesnė, o mūsų keliuose bus kur kas platesnis, tankesnis tinklas stotelių, tada bus galbūt galima galvoti. Galų gale ir kainos lemia, kad elektromobiliai dar yra skaučiai brangus vis dėlto.
Dar kalbant apie Lietuvos vairuotojus, na, Lietuvoje situacija su automobiliais turbūt panašiai kaip ir su krepšiniu, ar ne? Visi yra ekspertai, žino, nežino, bet turi savo nuomonę visais klausimais, kas susijęs su automobiliais. Kiek jūsų nuomonė, va, ta reklaminė politika tipiniam lietuviškam vairuotojui turi įtakos, kad jis persėstų į kitą automobilį? Turi labai daug. Nes nu, mes matome, kad pardavimo lentelės automobilis su dizeliniais varikliais smarkiai krenta žemyn, smarkiai mažėja. Žmonės perka smarkiai mažiau. Ir, tarkim, daug metų buvo reklamuojamas hibridas, Toyota labai daug pinigų įdėjo investuodama į hibridą ir reklamuodama jį. Ir, žiūrėkim, Toyota yra pirmas pardavimo pozicijas. Ir tai iš tikrųjų geras sprendimas šiandien yra hibridas. Na ką, ir apžvelkime tris automobilius, pirmuosius iš 27, Volkswagen busiukas turbūt, ar ne, Mercedeso komfortinės klasės automobilis ir Porsche. Ar tai yra visiškai trys skirtingi automobiliai, bet ar jau kažką bendro juos vienijančio galima čia rasti, ar ne? Principą, tai tam turbūt galvoja tai, kad vienyje varikliai elektros, daugiau niekas. Tai yra visiškai kitokios paskirties automobiliai ir nieko bendro neturi. Iš jų trijų automobilių, kuris jums pačiam kol kas atrodo gal toks labiausiai miesto žmogui pritaikytas ir apskritai gal toks, kur universaliausias, kur gali daugiausiai nuveikti visko? Čia kuriuos minėjate, Porsche? Porsche, Mercedesą ir Volkswageno busiuką. Turbūt busiukas lietuviškai, nežinau, kaip reikėtų pristatyti. Čia yra skirtiniai automobiliai ir tai nėra ne vienas iš jų kasdienis. Jeigu taip jau žiūrėti, kad yra labai daug pinigų, labai didelė šeima ir taip toliau, tai Volkswagen autobusiukus, aišku, kainos dalykas kiekvieną dieną važinėti po miestą, ten, jeigu reikia kažką tai vežioti ir taip toliau, bet nu, jeigu gyvenate vienas dviesi ir taip toliau, tai yra per didelis, Porsche yra labai geras automobilis, tai yra visą galvą aukščiau už kitus automobilius, bet tai yra prabangos dalykas. Ir tikrai ne kiekvienas gali sau leisti. Jeigu gali sau leisti, tai valio, yra super daiktas. O Mercedes'as, aišku, yra Mercedes'as, kaip sakoma, ir Afrikoje, ir visada su jo malonu važiuoti. Ir tavo, kaip sakyti, reputacija nuo to tik tai reitingai padidėjo, kietės nesutrodai, gerai jautiesi iš tikrųjų automobilyje, nes gamintojai stengiasi padaryti viską labai subtiliai, labai švelniai, kad automobilis ir švelniai greitėtų, ir švelniai lėtėtų, ir durys atsidarytų švelniai, ir tie dalykai išlieka netgi ir elektrinėse versijose. Kitaip tariant, galima sakyti, kad šitie trys automobiliai be didelių priekaištų ir tik išskirtiniems klientams, ar ne, kurie gali sau leisti tokius automobilius? Absoliučiai. Iš jūsų patirties šio konkurso metų automobilio, ar nugalėtojas dažniausiai būna tas išskirtinis automobilis, ar kaip tik, kur daugiau žmonių gali jį ir įpirkti, ir daugiau sau leisti būtent? Iš tikrųjų, išskirtinio automobilio aš neprisimenu, kad mes būtume išrinkę tautos automobilio rinkėjai, tai yra 15 min LT skaitytojai. Jie išrinka tos labiau išskirtinės tos automobilius ir dažniausiai renka iš tos top 3 julės Audi, BMW, Mercedes, dar dažnai Volvo. Nugali komisija yra pragmatiškesnė ir žiūri į kainos pakytę santykį ir kad tas automobilis būtų labiau prieinamas tautai ir, sakykime, galbūt pernai mes iššokom šiek tiek, kad išrinko Mercedes, tačiau tai buvo nedidelis C-klasės automobilis. Jis tikrai viską darė tobulai ir aš tikrai nesigailiu to sprendimo, labai pasklausau už tai, nes tai yra ekonomiškas, tai yra superkompiuteris, kuris veikia super paprastai ir tiksliai, ir dėka hibridinės pavaros jisai naudoja nedaug degalų, išmeta nedaug taršalų, ir galų gale gavosi taip tokia situacija, kainodaroje, kad tas Mercedes, reiškia, kainavo pigiau negu elektriniai, tarkim, ten Škoda arba Hyundai modeliai. Tai aš irgi turėjau įtakos. Dar kalbant apie komisiją, na, kaip ir čia juokavau, kad Lietuvoje automobilių klausimų, kaip ir su krepšiniu visi ekspertai, tai kasgi tie laimingieji, kurie rinks tą metų automobilį? Šiek tiek apie komisiją pakalbėkime. Komisija tai yra Lietuvos žurnalistų autoklubo nariai, tai yra žurnalistai. Visi tai išimties, kurie dirba tą darbą, kurie televizijos laidas, kurie dirba tinklapiuose
laikraščiuose, žurnaluose, galų galę ryšių agentūros ir taip toliau. Tai tie žmonės, kurie turėjo benzingalvį, gal dabar jie taps elektrogalvis, bet tie žmonės yra, kuriems automobilis nėra tik transporto priemonė, kurie myli automobilius ir automobilis yra gyvenimas. Na ir šiek tiek apie tuos vertinimo kriterijus, pagal ką bus vertinami tie automobiliai ir apskritai, kaip atrodys tie testavimai, nes dabar va, klausytojas gali galvoti, tiesiog nubalsuos už tai, kas jiems patinka ir viskas, nieko ten per daug nežiūrės. Tai gal šiek tiek atskleiskit, kaip tie testavimai vyksta. Vakar mes gavome kiekvienas po storą knygą pakankamai. Toje knygoje yra visi duomenys apie automobilius, apie kiekvieną automobilį pristatoma, ten yra kokių variklių pateiktas, to variklio charakteristikos, to konkretaus modelio, kurį mes testuosime charakteristikos, po to yra su kokiais varikliais tas automobilis gaminamas. Apskritai galima pasirinkti kainų gamą, ten servisų tinklas Lietuvoje, eksploatacinės sąnaudos, išlaidos ir taip toliau, ir taip toliau. Knygos gale mes turime ten įvairias lenteles ir mes tas lenteles pildome po dažno važiavimo. Pastabas rašom 10 balų sistemoje ir vertiname kiekvieno automobilio ergonomiką, kiekvieno automobilio pakabą, kiekvieno automobilio variklio darbą, triukšmus visokius, išvaizdas ten ir taip toliau ir taip toliau. Ta prasme yra gausybė tam tų kriterijų ir tikrai sprendimas nebūna iš piršto laužtas, kad štai, man šitas labai patinka ir aš balsuosiu šiai. Ne, taip nėra. Ne. Ir galų gale tai yra dvigubas balsavimas, kai 16 dieną Latvijoje mes atsinešime tik dienos po 7 labiausiai geriausiai savo įvertintus automobilius, sumesim jos į krūvą ir iš to gausis 1 7. Tai nereiškia, kad mano 7 arba Vitoldo Miliaus 7 nugalės. Nieko panašaus. Gausis 1 7 iš 10 ir po to pabaigoje mes turime kiekvienas 25 balus ir viešumoje, reiškia, finaliniame vakare mes balsuosime kiekvienam septynetukui, tai yra skirtami 25 balus. Tai visi žmonės mato, tie rezultatai yra viešai skelbiami, prieinami, ir kiekvienos komisijos narys turi parašyti ataskaitą, kodėl būtent jis skyrė tiek balų kiekvienam automobiliui. O valdai, jeigu taip... Žinimas yra senas, aiškus, objektyvus ir visiems atviros prieinam. Valdai, jeigu taip sažiningai, kiek iš ankstinis nusistatymas, tarkim, lemia prieš sėdinti tą patį Mercedesą? Nu, čia tokia markė, kur kiekvienas turbūt irgi savo nuomonę turi, tai ar prieš sėdant jau yra kažkoks, kad čia patiks arba nelabai kaip tik? Kodėl reikėtų nusistatyti prieš Mercedesą? Visiems turi ir Afrikoje, ir ne Mercedesas. Čia pagal tą posgį. Man pavyzdžiui, tai vienas mylimiausio automobilio aš turėjau. Ir dar vieną turiu istorinį, senovinį, o turėjau ir naujų keletą. Ir iš tikrųjų aš lenkiu galvą prieš šios markės gamintojus, kad jie iš tikrųjų dirba labai gerai. Ir pirmauja technologijų srityje. Tai grįžtant prie jūsų klausimo, tai galiu pasakyti, kad mes, kaip sakyti, kiekvienais metais klubo visuotinis susirinkimas išrenka, perrenka komisiją. Ir jeigu tu pasirodė kažkoks tai keistas, keistai neobjektyvus, pradedi šnekėti kažkokį tai priedą, kaip, šitas automobilis per brangus, aš nerinksiu. Kas yra per brangus? Nėra per brangių automobilių. Jeigu kažkur kažkas jį perka, gal Lietuvoje jis yra brangokas ir nupirks 5 automobilius, bet Vokietijoje nupirks 5000. Tai ta prasme, mes kalbame apie tai, kiekvieną kartą, reiškia, susirinkime komisijoje, kad kiekvienas komisijos narys turi būti absoliučiai objektyvus, nėra jokių mylių, nemylių, brangų, nebrangų, yra lentelės, yra rinka, mes tos automobilius, kuriuos renkame, lyginame ne vieną su kitais, o lyginame klasėje. Žiūrime, kas toje klasėje yra automobilių, reiškia, ir kaip atrodo tas pretendentas toje klasėje. Na ir visiškai... Ir visiškai pačiai pabaigai lapkričio mėnesį, 10 ar 16 dienomis bus dar susitikimai ir ne su gyventojais, kitaip tariant, kiek suprantu ir pati visuomenė galės daugiau su šiuo konkursu susipažinti. Tai kaip tai atrodys, nes lapkričio 10 berods numatomas specialus susitikimas Druskininkuose, o jau 16 ir Vilniuje. Tai kaip kas tų susitikimų metu vyks? Jo, tai kadangi mes pasaraisiais metais jau daugybę metų testuom automobilius Druskininkuose, nes ten kažkaip labai pačios geriausios sąlygos. Tai
pavyzdžiui, dabar mes gyvensime naujajame sporto centre, kur ten yra fantastiškos sąlygos automobilių testavimui ir gyvenimui. Tai mes nutarėme padaryti susitikimą su Druskininkų gyventojais ir jiems papasakoti apie konkursą, apie parodyti tos komisijos narius gyvai, ta prasme įvelti tą benzingalvišką žaidimą, juos irgi, kad jie pajustų tą visą džiaugsmą. Ir 10 dieną, berods 19 valandą, reiškia, Druskininkų centre bus išsikiuoti automobiliai ir komisija susitiks su gyventojais, papasakos, reiškia, bus protmūšis galų gale, o protmūšio nugalėtojai patys protingiausi, reiškia, Druskininkiečiai jie turės teisę išbandyti vietoje tos automobilius. Va, o 16 dieną tai bus dar nematytas renginys mūsų konkurso istorijoje, tai bus technologijų diena plugin. Visą dieną Vilniaus universiteto bibliotekoje vyks konferencija, daugybė įvairių pranešimų apie tai, kuo mes važinėsime, kokiais automobiliais ateityje, ar mes juos vairuosime, ar jie patys vairuosis ir taip toliau. Tai tokie susitikimai, tokie įvykiai mūsų laukia. Kągi, ačiū Jums, kad taip išsamei pristatė šių metų konkursą. Primenu, kad kalbėjausi su Lietuvos žurnalistų autoklubo prezidentu, vienu iš metų automobilių komisijos nariu, Valdu Valiukevičiumi. Objektyvaus Jums vertinimo ir gero šio mėnesio su geriausiais automobiliais. Ačiū labai. Dėkui, iki. Tai buvo Valdas Valiukevičius, aš primenu, kad konkursas prasidėjo spalio 26 dieną, startavo Lietuvos metų automobilio konkursas, jis tęsis visą mėnesį, šiemet geriausi metų automobiliai bus renkami net iš 27 modelių, ir be abejo radijas kelyje, kaip ir kiekvienais metais, irgi seks stebės šį konkursą ir kartu su komisijos nariais aptarsime šiuos pačius naujausius modelius.